Sveiki visi sugrįžę į mano kanalą ir sveiki, jeigu esate čia pirmą kartą. Čia ta situacija, kai gražiai pasidažiau, kol nepasižiūri į šitą kampą. Čia turėtų būti viskas juoda kaip čia, nu, mėlyna ir kažkas tokio, o čia viskas nusivalė. Šiandien filmavau tokį filmuką, kurį jau galite pamatyti mano Instagramo paskyroj. Tai su kitom merginom filmavom tokį iššūkį, kuris jau yra populiarus Instagrame ir man tai pradėjo bėgti nuo pat ryto, kai dažiausi ašaras, kad aš tiesiog nieko negaliu daryti, nieko negaliu tepti, man čia viskas nubėgo ir vienu žodžiu. Toks būtų gražus gavęsis makiažas, jeigu ne šitas šonas. Tai va dabar reikia su plaukais taip ir slėpti, kad nesimatytų. Tai iš karto noriu atsiprašyti, kad šią savaitę keliu tik tais vieną video. Taip yra dėl to, kadangi beveik visą savaitę turėjau ant akies, ant šito voko, bele kokio dydžio miežį. Ir atrodžiau iš tikrųjų kaip su fanaru. Tiesiog norėjau pasaugoti akį ir manau, kad nebūtų malonu žiūrėti į mano vieną akį va tokią. Tai taip galvasi, kad šią savaitę bus tik tais vienas video. Bet kitą savaitę kaip tik, nes šiandien gavau siuntą, parodysiu jums, ką gavau, ką nusipirkau, kodėl pirkau ir taip toliau. Čia kažkurią dieną žiūrėjau, kad prieš metus, beveik lygiai prieš metus, buvo mano pats pirmas ir vienintelis YouTube'e įkeltas video, kur aš atsakinėjau jūsų klausimus. Ir aš manau, kad tokie video yra įdomus tam, kad jūs galėtumėt mane labiau pažinti kaip asmenybę, kadangi vis tiek daugumoj video aš neku tik apie makiažą. O žinot, kad man patinka šnekėti šiaip apie bele kokius dalykus. Tai kadangi nuo to video praėjo metai ir tikrai atsirado daugiau naujų sekėjų ir manau, dauguma galbūt to video ir nematėt, o gal ir matėt, tiesiog nusprendžiau padaryti antrą kaip ir dalį. Tai tiek Instagrame, tiek anonimiškai manęs klausėt klausimų ir va dabar aš ketinu juos atsakyti. Tai manau, kad iš tikrųjų galim ir pradėti, nes jaučiu, kad video bus ilgas, nes klausimų turiu nemažai. Tai pirmas klausimas. Kokia keisčiausia frazė esi girdėjusi apie save? Tai teko pagalvoti, nes kažkaip nu niekas neatėjo į galvą, bet šiaip manau, man yra labiausiai įsiminę iš vaikystės, nes mane vadindavo kate, sakydavo, kad aš esu labai panaši į katę. Nežinau kuom ir nežinau, ar tai pasikeitė, galbūt tai buvo tik vaikystėj, bet ne vienas žmogus, kai buvau jaunesnė, man yra sakęs, kad tu labai panašiai atrodai kaip katė. Kitas klausimas, dėl ko dažniausiai pykstate su draugu? Šiaip mes su Daneliu daug nesipykstam, neturim kažkokios temos, kad visada pyktomėmės dėl kažkokio dalyko. Manau, daugiausiai dėl ko pykstamės, tai dėl to, kad jam nepatinka, kad aš labai daug sėdžiu prie telefono, jam nepatinka, kad aš labai daug ar ten filmuoju, ar redaguoju. Jisai mane visada labai palaiko ir jisai palaiko mano veiklą ir visada yra už tai, kad aš kuo daugiau kažką daryčiau, bet tuo pačiu jį ir labai erzina, kai jisai nori su manim šnekėti, o aš būtų tokia palauk, man reikia čia kažką atrašyti. Arba man reikia kažką paredaguoti, arba aš kažką klausau. Dėl ko mes dar dažniausiai pykstamės? Turbūt dėl to, kad jeigu vienas ant kito užrėkiam ar pakeliam toną, aš, pavyzdžiui, negaliu pakęsti, kai ant manęs rėkia, aš galiu iš karto apsiverkti. Jeigu jisai pakelia ant manęs toną, aš iš karto viskas, ta prasme, bus didžiausia kova tarp mūsų, bet tuo pačiu aš esu pats to žmogus, kuris mėgsta pakelti balsą ir kartais net nespecialiai, bet aš šiaip labai garsiai šneku ir jeigu supykstu, aš pradedu rėkti ir tada jis irgi būna toks, tu nenori, kad aš rėkčiau ant tavęs, bet tai tu tai rėki ant manęs. Nu va, mes jau dėl tokių nesąmonių pykstamės. Tai dabar yra du panašūs klausimai. Gal netaktiškas klausimas, gali praskipinti, bet vis dar nežinau, kiek tau metų. Ir viena mergina irgi čia paklausus, kiek man metų ir tada nuo kada pradėjau dažytis. Tai man dabar yra 23 metai ir Liepos 5 man sukaks jau 24. Ir aš čia nesenai iš tikrųjų Danielio klausiu, sakau, ar mum 23 ar 22? Nes aš jaučiuosi taip, lyg tikrai dar nesenai buvau 20 metė, 21-erių ir atrodo, čia nėra to didelio skirtumo tarp 21-erių ir 23-ųjų. Bet man atrodo, 23, jau greitai 24, tuoj bus 25, jau greitai 30. Tiesiog laikas taip greitai eina ir labai keista pagalvot, kad man jau bus greitai 24 metai, kai dar nesenai aš į žmonės 24 metų žiūrėjau kaip į pačius didžiausius suaugusius, nes buvau dar pati labai labai jauna, o dabar aš pati esu tas labai suaugęs žmogus, bet visai tokia nesu iš tikrųjų ir nesijaučiu. O nuo kada pradėjau dažytis, tai šiaip pradėjau dažytis, kai buvau gal kokioj 6 klasėj, 7 klasėj, net nelabai atsimenu, bet tai buvo maždaug tušas, ten antakius paryškindavau. Tada pradėjau normaliai jau dažytis su pudra ir jau šiek tiek daugiau priemonių, kai buvau gimnazijoje, jau nuo kažkur 9, 8 klasės, bet taip jau normaliai su šešėliais, ten visokiais pravedimais, jau kažką įmantriau, jau sužinojau, kas yra maskuoklis, kad reikia fiksuoti makiažą ir taip toliau. Tokius dalykus pradėjau daryti turbūt prieš kokius 4-3 metus. Kokios savybės ar veiksmai žmoguje tave labiausiai erzina, ko tiesiog negali pakęsti? Turbūt mane labiausiai erzina, kai aš matau, kad žmogus meluoja ir jis toliau meluoja ir kažką kuria. Šiaip dar labai nemėgstu, kai žmonės čepsi, kai pavyzdžiui valgo sriubą ir būna tas...
Danielis šitą visada daro ir visada, kai mes kokią sriubą valgom ar kažkokį troškinį ar kažką ir jisai pradeda siurbčioti, man tiesiog pradeda kilt nervas, nes aš labai labai to negaliu pakęst, gal ir pati kartais tai darau, bet kai kiti tai daro, mane tiesiog atrodo, kaip kreida būna per lentą, žinot, tas garsas, tai čia man čepsėjimas yra grinai tas pats. Ir turbūt paskutinis dalykas, čia tiek jų daug, tai kai žmonės žino viską geriausiai. Su tokiu žmogumi yra man asmeniškai labai kažkaip neįdomu bendrauti galbūt, kai žmogus viską žino, jis yra visur teisus. Tiesiog tokie žmonės, mano nuomonė, yra kiek arogantiški ir dažniausiai jie būna neteisus. Ir tokie žmonės labai mažai tobulėja, nes jie įsivaizduoja, kad jie viską žino, viską moka, visur yra geriausi. Ir tiesiog va, tokie žmonės man nelabai patinka ir mane ta savybė kartais erzina. Kokią knygą skaitytum antrą kartą? Mes dedame tašką, ta knyga man nežmoniškai įstrigo širdį ir aš ją tikrai perskaitysiu dar kartą, čia jau yra mano planuose nuo tada, kai aš ją pirmą kartą perskaičiau. Eime su manimi. Verkiau tiek daug ir tiek norėjau dar daugiau verkti, perskaičius šitą knygą, apie ją net vienam savo video šnekėjau ir visiems rekomendavau. Tada skaityčiau dar vieni metai atskirai ir dar skaityčiau turbūt metai su tavimi. Manau, kad šiuo metu tiek skaityčiau antrą kartą. Kitas klausimas, kokias šalis esi aplankiusi? Taip, tai Turkijoje esu buvus vieną kartą, Anglijoje esu buvus, 3-4 ar 5 kartus, Ispanijoje irgi kokius 5 kartus, Graikijoje vieną kartą, Italijoje vieną kartą, Švedijoje vieną kartą, Latvijoje su tik iki oro uosto važiavus, pro Lenkiją su pravažiavus ir miegojus porą kartų, Vokietijoje su buvus gal 3-4 kartus, Slovakijoje su buvus ant kalnų, Austrijoje su buvus vieną kartą. Dabar kažkaip neatsimenu daugiau nei vienos šalies, bet jeigu kažką praleidau, tai ant ekrano parašysiu, bet man atrodo tiek. Pati mėgstamiausia antakių priemonė yra. Vienos neturiu, bet šiaip apie skirtingas priemonės prakalbus, tai Anastasia Beverly Hills Pomade, mano spalva yra chocolate, tada Benefit pieštukas Precisely My Brow, spalva yra 4,5 ir dar ta Schwarzkopf gelis, kur aš dabar pastaruoju metu šneku. Šiaip nežinau, ar jį galima priskirti ar ne, bet jeigu galima, tai dar tas dalykas. Geriausia skaityta knyga, čia yra labai sunkus klausimas, bet šiaip manyčiau, kad geriausia skaityta knyga man yra Mes dedame tašką Colleen Hoover. Kaip sekas su mokslais Danijoje? Tai sekėsi gerai, pasibaigiau vieną dalį mokslų, dabar taip gavosi, kad nestojau ir dabar turiu tokį tarpą ir vėl pradėsiu mokintis nuo rugsėjo toliau ir tada pasibaigsiu mokslus. Tai šiuo metu kažkaip niekaip nesiseka, dabar tik tais, kol nebuvo koronas viruso ir visų karantinų, tai mokiausi danų kalbą tik tais, o su danų kalba viskas gerai. Kaip padėtis su korona Danijoje? Aš šiaip nežinau, kaip yra visoj Danijoje ir kaip žmonės elgiasi ir kaip viskas vyksta kitose miestuose, bet šiaip viskas yra uždaryta, dabar pas mus atsidarė mokyklos, man atrodo, darželiai ir pradinukų mokyklos, bet čia atsidarė tik tais po Velykų, o šiaip, pavyzdžiui, mano mieste, aš nepasakyčiau, kad aš jaučiu, kad iš viso yra kažkoks koronavirusas, kažkoks karantinas, nes žmonių visur pilna, niekas nevaikšto nei su kaukėm, nei su pirštinėm, tikrai nuoširdžiai sakau, nemačiau nei vieno žmogaus. Žmonės visiškai nesilaiko jokio atstumo, todėl aš labai retai einu kažkur pasivaikščioti per šitą laikotarpį. Mes, pavyzdžiui, kai jam su Danieliu pasivaikščioti prie vandens, aišku, ten yra smagiausia, tai žmonės absoliučiai nesilaiko jokio atstumo, mes juos praeinam va taip va, glausdamiesi jau prie pušynų visokių, nes jie tiesiog eina ir jiem neįdomu, ar maži vaikai, ar ne. Galbūt senesni žmonės šiek tiek labiau prisisaugo, bet šiaip nepasakyčiau. Tik tais parduotuviai, pavyzdžiui, pagrindiniai parduotuviai, kur mes apsipirkinėjom, tai yra aišku tie lipdukai, kad laikyti atstumą, visur dezinfekatoriai rankų, patys darbuotojai laikosi atstumo ir nori, kad tu laikytumės atstumo. Pavyzdžiui, mūsų kaimynės irgi baliavoja beveik kiekvieną dieną, žmonių belenkiek, nu, nelabai kam įdomu. Koks tavo firminis patiekalas ar ką mėgsti gaminti? Šiaip sakyčiau, kad ką labai mėgstu gaminti, tai yra čili troškinį, nes jį yra labai lengva padaryti ir jo užtenka labai ilgai, nes aš darau labai didelį puodą iš karto. Be šito, sakyčiau, mano šiaip pagrindinis patiekalas, kurį gaminu, tai yra vištiena su ananasu. Ir kitas dalykas, čia jau kai labai noriu greitai padaryti, valgyti, bet skaniai, tai tiesiog faršas su belenkokiom daržovėm. Šiaip nepasakyčiau, kad turiu kažkokį pagrindinį patiekalą, šiaip dažniausiai gaminu arba vištieną,
arba faršą jautienos arba kiaulienos ir su tuo, ką turiu namie, tą pagaminu. Ką rekomenduotum iš filmų paskutinių matyti? Labai sunku iš tikrųjų prisiminti, ką aš mačiau, man su atmintim ir su tokiais dalykais yra labai prastai, bet aš pasirašiau porą filmų, kuriuos prisiminiau ir šiek tiek dar pasigūglinau, tai čia porą gerų. Tai Amerikiečių snaiperis, tada Slaptas keleivis, man labai patiko šitas filmas, būtinai pasižiūrėkit. Tada Aš esu legenda, kaip ir visi Will Smith'o filmai, turėjau būtinai paminėti šitą filmą. Tada Įniršis, čia irgi, jeigu gerai prisimenu, yra apie karą, man labai patinka apie karą ir teroristus filmai iš tikrųjų. Tada Zodiakas, labai geras filmas apie serijinį žudiką. Tada Triguba riba ir Liepas 22, čia yra apie teroristinį išpolį ir iš tikrųjų labai sukrėtė filmas ir aš jį mačiau šiaip gan senai, bet kai pamačiau jį, buvau tokia, o dieve, kodėl aš jo nemačiau iki dabar ir tik dabar jį žiūriu, nes žiauriai geras filmas. Ar pasinešiai ant netokio full glam, bent antakiai odą, makiažo tau labai tinka? Labai ačiū ir dabar, kad paklausi klausimą, aš dabar grinai esu visa full glam ir mano antakiai nėra tokie natūralūs ir oda visa beveik pilno maskavimo, bet jei rimtai, tai tikrai perėjau prie tokio natūralesnio įvaizdžio pastaruoju metu. Aišku, su tai šešėliais pas mane va taip yra kaip svarstyklės, vieną dieną aš noriu kažką labai natūraliai, kitą dieną noriu kažką spalvotai ir pati savęs nesuprantu, bet mano antakiai tikrai yra kur kas natūralesni nei anksčiau pastaruoju metu, man labai patinka juos taip minimaliai padažyti, nesistengiant, belekai, bet man ir gražiai atrodo. Ir kaip rašiau Instagram'e čia nesenai, man atrodo, kad atėjo tas laikas, kai aš pavargau nuo to pilno makiažo ir labiau noriu dažytis kuo mažiau ir pradėjau būti labiau už natūralumą. Kaip kilo idėja kurti ir talpinti video YouTube platformoje? Beje, darai tai nerealiai. Labai ačiū tau už tai ir kaip kilo idėja kurti, talpinti, filmuoti? Nuo to, kad aš pati pradėjau žiūrėti YouTube ir mano mėgstamiausia YouTuberė yra Caitlyn Lights, kaip jau turbūt niekam nepaslaptis. Ir aš visada ją žiūrėdama galvodavau, kaip aš norėčiau būti tokia kaip jinai, nes jinai visada taip sugebėdavo natūraliai bendrauti su žiūrovu, kad atrodo, tu sėdi su drauge ir šnekiesi su ja, nu tiksliau, jinai su tavim šneka. Ir aš visada svajodavau apie tai, kaip aš kažkada darysiu kažką tokio ir su manim kažkas jaus tokį ryšį, kad aš galėsiu sėdėti, būti savimi, šnekėt, nusišnekėt, galbūt ir nenusišnekėt, bet tiesiog bendrauti su kažkuo ir kažkas mane žiūrėdamas irgi jausis lyg kalba kaip su drauge. Ir aišku, tada, kai pradėjau labai daug eksperimentuoti su makiažu, pradėjau daug dažytis ir pamačiau, kad tai yra visiška mano aistra, viskas susilipino į vieną ir supratau, kad aš labai noriu tai daryti, šnekėti, pasakoti kitiems. Ir grinai dėl to, kad aš esu neprofesionalė, kad aš nesu baigus kažkokių kursų, kad aš viską išmokau pati, nu, ne viską, nes man dar mokytis belenkiek, bet tiek, kiek išmokau pati, kad aš galėčiau pasidalinti su kitais žmonėms savo patirtim, savo rekomendacijom, savo nuomonę, būtent su tais, kurie yra lygiai tokie patys kaip ir aš, kurie galbūt vieni daugiau supranta apie makiažą, kiti mažiau, kiti galbūt nieko nežino ir jie nežino, nuo ko pradėti. Ir man visada atrodė tas YouTube'o filmavimas kažkas nepasiekimo, kažkas kaip svajonė. Niekada nemaniau, kad galėsiu tai daryti, bet kuo toliau, tuo labiau tas mano noras augo. Aš pradėjau apie jį garsiai išnekėti, tada mane pradėjo visi draugai spirti link to, šeima, Danielis, ir tada nusprendžiau, kad reikia pamėginti. Ir aš visiškai dėl to nesigailiu, iš tikrųjų be galo džiaugiuosi, kad pradėjau tai daryti. Ir va, aš čia ir esu tokia mini ilga istorija. Kodėl nedarai makiažą už pinigus ir negrįžti į Lietuvą tuo užsiimti ir gyventi kaip karalienė? Visų pirma, kodėl aš nedarau makiažą už pinigus, tai dėl to, kad aš neturiu jokio sertifikato ir aš apskritai nemanau dar dabar, kad aš galėčiau daryti kitam žmogui makiažą, kad aš galėčiau būti visažistė. Man patinka dažyti save, aš kartais padažau savo draugę, bet šiaip aš labai esu savim nepasitikinti žmogus ir netgi, kai aš dažau savo draugę, man vėliau padažius ją, belenkai visą dieną skauda galvą, man ją spaudžia, aš būnu visa suprakaitavus kaip po nežinau kokio maratono, aš visada labai pergyvenu ir man būna labai daug streso, kad ir kaip jokingai tai skambėtų, aš tiesiog visada labai bijau, kad aš kažką netai padarysiu, kad žmogus negražiai atrodys, kad jisai nemaloniai jausis ir tas nepasitikėjimas savimi man iš tikrųjų labai daug kur kišo koja ir vat makiažas turbūt yra vienas iš tų dalykų, tai dėl to šiuo metu aš savęs apskritai kaip visažistės neįsivaizduoju ir
ypatingai tos, kuri galėtų imti pinigus už tai, o kodėl negrįžtų į Lietuvą to daryti ir gyventi kaip karalienė, aš nemanau, kad aš grįžus į Lietuvą dažant kitus žmonės būčiau karalienė ar labai gerai gyvenčiau. Lietuvoje ypatingai yra milijonai nuostabių visažiščių, kur tiesiog žiūri jų darbus išsižiojus ir atrodo tieve, kaip taip iš viso įmanoma kitą žmogų padažyti ir dėl to yra labai didelė konkurencija. Ir šiaip aš esu žmogus, kuris nei moka konkuruoti, nei noriu konkuruoti, tai aš tiesiog sėdėčiau kaip pilka pelytė, būčiau visažistė ir dažyčiau vis tiek tas pačias 5 draugės. Tai čia turbūt būtų toks atsakymas. Ir šiaip į Lietuvą dar neplanuoju grįžti, o jeigu ir grįžčiau į Lietuvą, tai tikrai nemanau, kad dėl makiažo, nebent šiaip suprasčiau, kad noriu vis dėlto gyventi Lietuvoje, ne Danijoje. Kodėl pirmiau dažai akis ir tik vėliau veidą? Ar nelengviau pradėti bendrai nuo veido? Šiaip kartais dažau pirmą ir veidą, labai priklauso, kokį makiažą darau, bet dėl ko dažniausiai pradedu dažyti akis, tai yra dėl to, kad man yra lengviausia visų pirma, kad jeigu aš pradėsiu nuo akių, aš kažką sugadinsiu, aš iš karto galėsiu jas eiti nusivalyti ir pradėti iš naujo. Jeigu būčiau pirmą pasidažius veidą ir tik tada dažyčiau akis ir jas sugadinčiau, jau būtų biški sunkiau nusivalyti, tai čia yra vienas dalykas. O kitas dalykas, kad aš labai dažnai dažantis naudoju labai daug spalvų ir visokių blizgučių, nu be blizgučių beveik niekada neapsieinu ir aišku, tie šešėliai visi pabyra po akim. Ir vien dėl to man kažkaip yra nemalonu vėliau vėl su sausa pudra nuvalinėti ir prikrauti vėl veidą, kartais nenuvalau, priliečiu kažką ir taip toliau. Labai dažnai, kai dažausi, man reikia tai įtemt akį, tai pakelt akį, tai padaryti. Ir jeigu jau veidas yra padažytas, aš iš karto šiek tiek nuvalinėju ar štampuoju ir man tai nepatinka, kažkaip mažiau rizikos, jeigu pirmą pradedu nuo akių. Ar moki pykti, ar greit atleidi? Šiaip pykti nemoku ir labai nemoku laikyti pykčio ir man labai nepatinka. Aš visada, jeigu esu su kažkuo susipykusi, tai turiu žiauriai didelį akmenį ant širdies ir kol aš su žmogum iki galo neišsiaiškinu, tol man tas akmuo nenukrenta. Nebent būna tokių situacijų, kai aš tiesiog žmogų, sakykim, ištrinu iš savo gyvenimo ir suprantu, nu, kad man nėra jokios prasmės laikyti į savo gyvenime, aš jo, tarp, sakykim, nepasilgau, arba man geriau be jo, ar mūsų draugystėj atėjo tas taškas, bet jeigu šiaip laikinai su kažkuo susipykau, arba labai myliu žmogų, bet nu taip išėjo, kad susiginčiam ir susipykom, aš pykt absoliučiai nemoku, absoliučiai, ir mane kartais tai net nervina, nes aš taip norėčiau kartais pykt, bet aš visada esu tas žmogus, kuris nori tik greičiau susitaikyti ir ramiai gyventi. Kokius filmukus tau pačiai labiausiai patinka filmuoti? Man labiausiai patinka filmuoti video, kur aš neku apie produktus, nes man pačiai labiausiai patinka žiūrėti video apie produktus, kur yra geriausi produktai, blogiausi produktai, kažkokios rekomendacijos ar antirekomendacijos. Taip pat man patinka filmuoti video, kur aš neku apie kažką, sakykim, pasiruošti su manimi ir aš neku apie kokias knygas ar ten serialus. Nors tokių video neturiu daug, ir nelabai dažnai filmuoju, nes tiesiog nežinau, ar kažkam įdomu, manau, kad žmonės mane labiau seka dėl makiažo, tai dėl to gal kartais gėdijos kai kurias temas paliesti ir apie kai kurius dalykus šnekėti, kai filmuoju video, bet šiaip va tokie turbūt labiausiai patinka. Įvaizdžiai man irgi patinka, bet su įvaizdžiais man labiau patinka tiesiog pasidažyti ir kažką daryti, nes yra labai sunku iš tikrųjų filmuoti ir tuo metu dažytis ir dar šnekėti. Nes aš toks žmogus esu, kad aš nelabai moku vienu metu daryti daug darbų, aš visada susikoncentruoju ties kažkokiu vienu dalyku, nes esu labai didelė maksimalistė ir tada taip gaunasi, kad jeigu šneku, tai pasidažau kažkur į pievas, jeigu susikoncentruoju dažymasi, tai šneku kažką, 5 minutės tą patį per tą patį, tai jo. Labai mažai užsiminė apie savo studijas, papasako, kaip dabar sekasi ir kaip šiaip sekasi nuo pat pradžių bendrauti su kursiokais. Tai jau atsakiau apie studijas, o kaip sekasi bendrauti su kursiokais, tai sakyčiau, kad labai gerai, bet ne iš pat pradžių. Buvo labai maišyta klasė, bet daugiausiai buvo slovakų ir čekų, tai jie visada būdavo kartu, nes pačiai pradžiai buvom labai visi drovus, uždari ir lengviausia būdavo bendrauti su savo šalies žmonėm. Aš kažkaip stengiausi kaip tik labiau eiti į tą pusę bendrauti su užsieniečiais. Kaip tik su lietuviais labai mažai bendravau, nes man atrodydavo labai nemandagu šnekėti lietuviškai prie daug kitų klasiokų, kurie tavęs nesupranta. Bet aišku, tokių situacijų buvo. Bet tada labai įsimaišiau, sakykim, kai buvo grupiniai darbai visokie, įsimaišiau į grupę su čekais, slovakais, tai irgi buvo gan sunku, nes su manim nieks nešnekėjo angliškai, visi šnekėjo tarpusavį čekiškai, slovakiškai. Bet vėliau, kai įsivažiavom,
buvo žiauriai fainai, man labai patiko mano klasė, buvo labai fainų žmonių, buvo ir ne fainų žmonių, bet sutariau su visais labai gerai, sakyčiau, su kuo bendravau. Va tas man labai patinka bendrauti su tokiais visais skirtingais žmonėm. Dėl to turbūt tų problemų ir nebuvo, nes man pačiai buvo labai įdomu. Kokius serialus šiuo metu žiūri? Tai šiuo metu mes baiginėjom jau 5 sezoną, tai yra paskutinis sezonas How to Get Away with Murder. Ir tada žiūrėsim Money Heist naują sezoną, nes dabar norim šitą pirmą pabaigti, tada žiūrėsim Money Heist. Nu, vienu žodžiu, du serialai tokie dabar šiuo metu galima sakyti. Ką manai ir kaip jauties dėl karantino? Man dar iki dabar yra labai sunku suvokti iš tikrųjų, kas vyksta, kad mes esam tokioj situacijoj, kad tai yra realu, nes kai tik prasidėjo ta visa korona, aš tikrai maniau, kad čia viskas greit praeis, kad čia yra išpūstas burbulas, o dabar priėjom prie tokios situacijos, kai tai yra visiškai nejuokinga ir tai yra žiauriai rimta. Aš labai tikiuosi, kad viskas kuo greičiau praeis ir kad kuo greičiau grįšim į normalų gyvenimą. O ką manau, tai tiesiog, kad žmonės turėtų labai saugotis, prižiūrėti save, prižiūrėti kitus, galvoti šitoj situacijoje ne tik apie save, bet dar labiau apie kitus, ypatingai jauni žmonės. Kokių palečių dar norėtum, ar turi planuose? Ko tikrai labai noriu, tai visų Colourpop palečių. Nėra taip, kad kažkokios noriu daugiau, kažkokios mažiau, ar žinau grinai, kurios noriu, man jos visas yra nerealios ir bet kurią kokią galėčiau nusipirkti, iš karto pirkčiau. Ir tada labai norėčiau Anastasia Beverly Hills tų naujų didelių palečių. Man jos žiauriai patinka, dabar neatsimenu, ar pirma, ar antra man labiau patiko, nu bet jos visos žiauriai, žiauriai gražios, didelės, man labai patinka ir aš jų labai noriu. Bet yra labai brangios, tai nežinau, ar aš pirksiu jas. Ar nekyla daugiau ginčių problemų santykiuose karantino metu, arba gal turi patarimų poroms sėdinčioms visą laiką namie? Pastaruoju metu šiek tiek daugiau, bet pačiai pradžiai tai tikrai ne, dabar gal paskutinę savaitę šiek tiek daugiau apsiginčijam, bet prieš tai tai nepasakyčiau, o dėl ko taip yra ir koks yra mano patarimas, tai tiesiog dėl to, kad pas mus nėra namie tos trinties. Danielis eina žvejoti, arba jisai užsiima kažkokiais savo žvejybos dalykais ar kažkuo. Aš visą laiką arba filmuoju, arba redaguoju, tai nėra taip, kad mes kartu visą laiką sėdim ir žiūrim vienas į kitą. Man atrodo, svarbiausia tokioje situacijoje yra užsiimti kažkokią veiklą kiekvienam. Tai pavyzdžiui, mums tai labai labai padeda, kad mes abudu turim savus hobius ir mes galim jais užsiimti ir vienas kitam netrukdyti, o vėliau vakare pasigaminam valgyt, pažiūrim kokį filmą, išgeriam vyno ar kažkas panašaus. Tai šitas dalykas labai labai padeda, nes jeigu neturėtume būdų ką veikti ir visą laiką sėdėtume, kažką kartu veiktume, man atrodo, ir tų pykčių būtų daugiau, ir ginčių būtų daugiau, ir vienas kitą tikrai labiau erzintume. Ar norėtum turėti vaikų? Žinoma, labai norėčiau turėti vieną arba du vaikus. Aš labai norėčiau vieną, iš tikrųjų Danielis tai nori, nežinau, dviejų, trijų gal, tai žiūrėsim. Bet tikrai noriu ir planuoju, bet ne dabar, o ateity. Aš manau, kad aš esu šeiminiškas žmogus ir be vaikų savo gyvenimo neįsivaizduoju. Kiek laiko jau Danijoje, ar patinka čia gyventi, kokie ateities planai? Danijoje jau esu, man atrodo, 4 metai. Ar patinka čia gyventi, tai ir patinka, ir nepatinka, bet apie tai, manau, reikėtų padaryti atskirą video. Šiaip viskas man čia būtų tikrai labai gerai, labai patiktų ir taip toliau. Du minusai patys didžiausi. Pirmas, kad čia nėra tiek daug ką veikti ir yra gan nuobodu, bent jau mano mieste, aišku. Ir kitas minusas, tai turbūt tai, kad kai kurie Danai yra labai labai draugiški, visada padės, visada nusišypsos, visada pasisveikins ir man tas labai patinka, bet yra ir labai daug nacionalistų, tokių, kurie į tave labai kreivai žiūrės, bus su tavim nedraugiški ir nemalonus. O kokie ateities planai, tai pasibaigti studijas, pradėti filmuoti daugiau video ir labiau susikoncentruoti į tai. Iki kol pradėsiu studijuoti toliau, noriu kuo daugiau išmokti danų kalbos, bet aišku, viskas labai priklauso nuo karantino. Pagaliau iškelti vestuves. Labai daug ateities planų, bet sunku yra taip tiesiai šviesiai juos išdėstyti, nu, nes niekada negali žinot, kas atsitiks, va ypatingai, kai esam tokioj situacijoje ir gyvenam dabar tokiuose laikuose, kad yra karantinas ir tu negali žinot, kada viskas nurims ir kaip viskas vėliau pasikeis. Kokius patarimus galėtum duoti pradedančiajai, kas suteiktų daugiausiai žinių? Aš manau, mano didžiausias patarimas ir nuo ko aš pati pradėjau, tai yra YouTube'as. Pavyzdžiui, užsieniečių video, tai yra apie viską, galima išmokti absoliučiai viską. Sakykim, vieną dieną pradėk nuo antakių, pražiūrėk belenkiek video, belenkiek visur visko išnaršyk, ką rekomenduoja, ką daro, kokios klaidos, ką daryt, ko nedaryt. Kitą dieną, sakykim, mokinkis apie veido padengimą. Pasirink porą youtuberių, kurie tau labiausiai patinka. Stebėk, kaip jie dažasi, ką jie daro, kokius produktus naudoja, kokias priemonės naudoja, kaip sklaido, kokias technikas turi, bandyk atkartoti. Svarbiausia yra kuo daugiau praktikuotis, manau, kuo daugiau sėdėti
ir bandyti. Aš, pavyzdžiui, visada bandydavau atkurti kitų youtuberių makiažą, pavyzdžiui, Caitlyn Lights. Man tai labiausiai patiko, kad, pavyzdžiui, išmokti su šešėliais, aš visada žiūrėdavau, kaip jinai sklaido tą spalvą, aš tada tą patį darau su panašia spalva. Tada jinai ima tą spalvą, tada aš vėl tą patį darau. Ir tai bandau perkurti įvaizdį ir matau, kuom skiriasi jos, kuom skiriasi mano. O jau vėliau, kai pramokau šiek tiek daugiau, tai tiesiog dažiausi. Pravedimą kokį išmokti, manau, galima tik tais, kai kuo daugiau praktikuojasi, nes kiekvieno yra skirtinga akis, vokas užkritęs, neužkritęs, akies dydis, akies forma ir taip toliau. Tai tokį dalyką išmoksi tik tais, kai praktikuosiesi ir pamatysi, kas tau labiausiai pačiai patinka, kas tau labiausiai tinka. Aišku, gali žiūrėti video ir gali gauti to įkvėpimo, bet daugiausiai išmoksi pati iš savęs. Kas tave išmokė daugiausiai makiažo paslapčių? Paslapčių, tai turbūt aš pati save išmokiau, jeigu apskritai aš tokių turiu. Visi pagrindai buvo iš YouTube'es, tas pats supratimas, kas yra maskuoklis, kaip tepti pudrą, kaip fiksuoti. O vėliau pati praktika mane išmokė. Sėdėdavau vakarais, žiauriai daug dažydavau, žiūrėdavau, sakykim, aha, čia per daug tą padažiau, kitą kartą darysiu taip, arba aha, mano antakiai šį kartą ryškus, kitą kartą dažysiu kitaip. Niekas neišmokstam per 5 minutės ir niekas negimstam mokėdami, reikia tik turėti kantrybės ir noro. Jeigu turi, tada rezultatas ir bus atitinkamas. Kaip atrodo žmogus, kuriuo tu žaviesi? Apsiskaitęs, paprastas, išorinis, vidinis grožis, humoro jausmas ar kaip tik rimtumas. Tai aš sakyčiau, žaviuosi nuo širdžiai žmonėmis, atsidavusiai žmonėmis, turi kažkokių užsibrėžtų tikslų, kažko siekia, kažką myli, jaučia kažkam aistrą, o ten koks nors humoro jausmas ar kažkas. Man nebūtinai žmogus turi turėti humoro jausmą. Nėra taip, kad aš skirstau, kuris žmogus man yra įdomesnis ar geresnis. Man svarbiausia rasti bendrą kalbą, nesvarbu, ar tai būtų kažkokia juokinga tema ir mes galėtume kartu pasijuokti, ar tai būtų kažkas rimto ir mes turėtume apie ką pašnekėti, apie ką padiskutuoti. O šiaip, manau, paprastumas visada žavi, o aišku, tą paprastumą ir įeina, kai žmogus turi didelę širdį, kai rūpinasi kitais ne tik savim, būna geras kitiems, nemeluoja, neapsimetinėja. Tai va, bendrai imant, tai turbūt ir žaviuosi tuo vidiniu grožiu žmogaus. O jeigu jo nėra, tai niekas jo neatpirks. Išorinis grožis man apskritai nėra svarbu, svarbiausia, kad būtų vidinis. Jeigu yra vidinis grožis, jeigu mūsų auros sutampa, turim apie ką pasišnekėti, kažką turim bendro, tai viskas. Aš žaviuosi tuo žmogum ir aš noriu būti žmogaus draugu. Tavo manimu geriausias ir nebrangus setting spray. Turbūt dabar iš Nixo tą, kur Bear With Me multitasking spray. Man atrodo, kad jisai man kol kas yra geriausias iš nebrangių, kokius esu bandžiusi. O vėliau jau eina MAC ir Urban Decay. Ar derinti spalvas išmokai pati, ar žiūrėjai daug įkvepiančių įvaizdžių ir su kuo geriausiai piešti cut crease? Aš derinu, manau, spalvas, kaip man šauna į galvą, arba kas man atrodo, kad tiks ir tada aš pamatau tinka ar ne. Prideda tai, kad kuo daugiau žiūri kitų darbų, tuo pats labiau susigaudai, kas su kuo labiau tiks ir kas ne. O su kuo geriausiai piešti cut crease, aš tai praktiškai piešiu su bet kokiu maskuokliu. Su tokiu, kuris nebus per daug tirštas, skystas, bet kuris turės pilną maskavimą ir nebus tamsus. Svarbiausia, kad būtų kuo šviesesnis ir kad jis kuo greičiau džiūtų. Geriausias baltas lineris į waterline. Nepasakyčiau, kad turiu geriausią, apskritai nelabai naudoju baltus pravedimus piešti į akies vidų. Čia dabar turiu nusipiešus, bet nepasakyčiau, kad jisai geras, atrodo kur kas ryškiau nei yra. Tai čia naudojau Nixo kreidelę baltą ir tada su baltu šešėliu užfiksavau. Ir tada paskutinis klausimas. Nustebau, kad Morphe Jaclyn Hill taip žemai man kaip tik number one. Užsisakiau dabar Jaclyn Hill number 2, nes mėgstu ryškias spalvas. Ar jūs negalvojate įsigyti? Tai su to mano paletėm aš labai nenorėjau, kad žmonės suprastų, kad antrame mano palečių video visos paletės yra blogos ir man nepatinka. Man Jaclyn Hill Morphe paletė patinka, bet aš turiu kur kas geresnių palečių už ją, todėl jinai man taip ir buvo žemai. Bet aš ją vis tiek rekomenduoju, jeigu jų jinai yra graži, nes kokybė yra gera. Pora spalvų man joje nepatinka, bet šiaip kokybė yra viskas tvarkoj. Tiesiog daug spalvų man yra labai panašių ir daug spalvų joje nėra, kurias aš dažniausiai naudoju. Tai jinai tiesiog pagal naudojimą ir pagal tai, kiek turiu daug geresnių palečių, todėl jinai yra taip žemai. Bet jos kokybė viskas yra tvarkoj. Tiesiog jinai man nėra tokia įspūdinga ir tokia nereali, kaip, sakykim, kitos paletės, kurias aš minėjau aukščiau pirmame video
ir antrame prieš šitą Morphe paletę. O dėl antros Jaclyn Hill paletės, aš ją mačiau porą kartų, lygtais ten labai daug buvo rožinių spalvų, šiaip neplanuoju įsigyti, bet paletė man labai labai graži. Bet nežinau dėl ko, manau, kad man jos nereikia, nes aš turiu labai daug rožinių šešėlių ir šiaip turiu daug palečių ir ta paletė neturi kažko tokio, kur man tikrai žiauriai reikėtų ir aš labai norėčiau. O dieve, jaučiu, kad šitas video bus žiauriai ilgas, tai labai ačiū tiems, kurie jį iki dabar peržiūrėjo, tikiuosi, kad jis jums patiko ir buvo įdomus, kad atsakiau visus klausimus pakankamai išsamei ir jo, manau, kad video čia baigsiu, tai labai ačiū už jūsų klausimus, man labai patiko atsakyti ir tikiuosi, kad susitiksime kitame video. Čiau!